meluoja geriau. Va. Dokumentai. Žiūrėk. Pusė namo mano, tai yra tavo, o pusė mamos. Bet bambėjo tavo mama, nenorėjo už popierį sumokėti. Nėra apskritai. Kažkokia tai jinai vaidmainė, aš nežinau, dovana. O vaikui savo, ne visą namą, o tik pusę perrašyt, aš nežinau. Jūrate, namas didelis, visiems vietos užteks. Ir mama galės čia savo ramiai pagyventi. Robertai, neduok Dieve tokios dienos. Su Šmakovu tu ką nori gyventi? Siaubas. Taigi jis viską valdo. Mišką, namą, tavo mamą. Oi, auksinė mano širdis. Kiek aš kantrybės turiu. Ir iš viso. Geležinė, aš tau pasakysiu, mano nėra. Alio, labą dieną. Tai pardavinėjam. 2 kambarių butas su visais baldais, langai pakeisti. Norim 210 000. Ne, labai atsiprašom, bet mes tikrai nenusileisim. Jūs ieškokit pigesnio varianto. Viso gero. Tai palauk, tu čia ką, mamos butą pardavinėjai? O Jezu, Robertai, nepradėk, mes kalbėjomgi apie tai. Bet pirmą mamai reikia pasakyti. O ką mama? Kam jai sakyt? Taigi butas, tai ant tavęs užrašytas. O mokesčius, tarp kitko, aš mokėjau ir jau tiek sumokėjau mokesčių, kad tas butas yra mano. Tavo? Mano. Palauk, čia įdomu. Atėjai į butą su vienu lagaminu ir neatsinešė jokio nekilnojamo turto. Tai kas? O tai tas, kad butas mano ir mamos. Robertai, nenusišnekėk. Jeigu mes dabar skirtumėmės, tai pusė turto priklausytų man. Tai vadinasi, pusė buto priklausytų man, pusė šito namo priklausytų man, 1 aukštas man, 2 aukštas tau. Ir dar tu man, žinok, būtum skolingas, turėtum primokėti. Tai reiškia, tas butas yra mano, supratai? Oho! Tai vadinas, aš tau dar ir skolingas. Robertai, neskolingas, neskolingas, Robertėliu. Taigi tu mano vyras ir mes skirtis tai tikrai nežadam, ašgi tave myliu ir tu mane myli, ačiū Dievui. Robertai. Bet butą mes vis tiek parduosim, taip? Moteris meluoja geriau. Moteris meluoja geriau. Tu mano vyras ir mes skirtis tai tikrai nežadam, ašgi tave myliu ir tu mane myli, ačiū Dievui. Robertai. Bet butą mes vis tiek parduosim, taip? Ir ačiū mamai. O pinigus investuosim į verslą. O čia ačiū mano mylimam vyrui Robertėliui. O dabar pabučiuok mane. Kas čia tau dabar užėjo? Robertai, pabučiu. Ateisiu pas tave šį vakarą. O kodėl šį vakarą? Galim ir dabar. Dabar? Dieną? And let me try with pleasured hands to take you in the sun to promised lands, to show you everyone it's the time of the season for love. 500. Užteks? Sočiai, tu man labai padedi tikrai. Ačiū. Tai einam į kavinę. Palauk, papasakok man tu tą savo planą. Neišlauksiu. Žiūrėk. Ligita nori pirkti tokią pat mašiną, kaip ir Ignas turi. Aš atvarau pas Igną, pasiskolinu mašiną iš jo porai dienų. Tada tu važiuoji pas Ligitą ir sakau, žiūrėk, Ligita, yra va tokia mašina, jeigu nori, gali pirkti. Pasiūlau gerą kainą, jinai susigundo. Ir ką, ir tada mes sutarėm dieną, vietą, kur aš galiu pasimti pinigus. Atvažiuojam. Tada jau tu. O tenai aš. Taip kaip tu Perukas, moki. akiniai, taip kaip aš moku.
O paskui, žinai ką, aš dar ant tos Ligitos tėvą užsiundysiu, tegul išmežė iki paskutinio cento. Matai, tai reikia tai barakūdai. Jo, žiauriai nori valgyti varnų kavinį, nebegaliu žinok. Vartai atidaryti, tai turbūt namie. Tegu krausis, jis turi būti namie. Telefonas pakrautas. Fotkiam užteks. Tai pirmin. Oi, Robertai, vėl tu su šito meškerė. Jūratė, čia. Palauk, patrauk, žiūrėk, kažkas yra. Pasižiūrėk, kas tu į... Pasižiūrėk, matai, reikia kažko papurkšti, serga jinai. Jūratė, taigi augalus reikia trašom laistyti. Kažkas atvažiuoja. O čia neša rupūžės. Labą dieną šeimininkams. Labą dieną. Žvejams. Porą šalį važiavom, galvojom, užvažiuosim, pažiūrėsim, kaip įkurtuvę švenčiat. Va čia dovanų atvežėm gėlių. Ačiū, matai, kokie Čia va. džentelmenai. Šeimininkui. Ačiū. A tarp kitko, žuvingas ežeras? Ne. Žuvingas. A ką gaudo dabar šito metu, Robertai? Žuvį. Žuvį? Oi, tai gal. Paukšlius? Gal, va, kaip tik galvom. Vakarieniai turbūt pasigausim žuvies. Tai gal užeikime į vidų? A, tai užeikim, aišku. Gal Kavos. tikrai į vidų, kur... Užeikim, taip. Prašom, Ant užeikit. kokio jauko gaudai? Oi, dabar ant... Dykų, ant dykų. Ne, dabar tikų nėra. Dykų yra visur, visada. Oho. Gražus namai. Tai stengiamės mes. Gražiai tvarkotės, Jūratė. Jūs gal sėskit, jauskitės kaip namie, o mes einam su Robertu kavos ir taurių paieškosim, einam, Robertai. Tai jūs gal sėskit, kaip jauskitės kaip namie, o mes kavos ar tauriukų. Klausyk, čia viršui turbūt tiek daug kambarių. Aš tau sakau, seniuk, viską reikės apžiūrėti, viską patikrinti, paliubom. Kaip čia netikėtai taip užgriuvo? Klausyk, Robertai, dabar taip. Tu nuvažiuok į kavinę, ne į parduotuvę, nes kavinė arčiau negu parduotuvė. Ir nupirk mišrainės, 2 butelius vyno, nes nieko šaldytuve nėra. Už visus? Už visus, už visus. Taigi, paimsiu mišrainės su špinatais. Ir baltos mišrainės, ir mišrainės su špinatais. Gerai? Gerai, aš tuoj. Gerai. Tai jūs čia jauskitės kaip namie, o aš minutėlį atsiprašysiu. Gerai. Kai valgyt noriu, negaliu. Nu, pakentėk, jėtus man. O, atneša. O, čia mano. Ir savo. Ačiū labai. Vilma, padėk lėkštį ir valgyk. Kam čia uostai? Noriu įsiaiškinti, koks prieskonis. Nu, kam tau aiškintis, valgyk ir viskas. Žmonių gėda. Niekam čia neįdomu. Nu, va, prasideda, net pavalgyti neduoda. Kas rašo? Oi, Vilius. Ką veiki šį vakarą? Turiu reikalų. Tai ką, nenori susitikti? Na, dabar pulsiu aš prie jo jau vos pašvilpus jam. Reikia distanciją palaikyti. Nu, gerai valgomų, tai atšals. Valgyk, valgyk. Nečiapsėk, Vilma. Bet taip skaniau. Kas skaniau? Negi ne namie, kavinėj, pilna žmonių aplinkui. Čia neįdomu. Man gėda su tavim, nu, gilni raseiniai. Čia prašau. Nu, kiek aš kartų mokiau? Nu, mažais gabalėliais. Opa. Kas
atėjo, Robertėlis. Ei. Oho, kiek čia jūsų daug? Labas, Robertai. O Jėzau, kaip išgražėjęs. Labas. Toks vyras visai jau. Taip, sportuoju paskutiniu metu nemažai. Vakar žvejojau gal 4 valandas. Net rankas paskaudo. Prisėsk, Robertai, ką tu čia stovi? Prisėsk, Robertėlį. Gal vandens? Aha. O čia be burbuliukų? Be. Gerai. Pilkit. Seniai besimatėm? Čia kurie dieną pagalvojau, gal jau ir mirusios esat? Jaunas, gražias, kur jau mes čia mirusios. Robertėlį, tai vis dar tampaisi su Jūrate, ar ne? Nesitampau aš su ja, o gyvenu. O. Namą dabar įsigijau, tai tvarkomės. Jūratė puikiai žmona, ne kokia padraika kaip tu. Aš čia medai taikau. Ji mat pažįsta Margaritą, kuri manęs atsisakė ir tuo labai apsišovė. Tai Jūratėlė esi patenkintas. Jūratėlė tavo žinia yra moteris iš didžiosios raidės. Tai žinok, ta tavo didžioji raidė Jūratėlė su kreivomis kojomis ir šiaip nieko ypatinga, turi kitą meilę. Oi, atsiprašau. O kas čia per kaktusas? Tai rutveisas. Aha. Jis auga Austrijos kalnuose, ten pat, kur Edelveisas. Draugelis buvo slidinėtai, parvežė 2. Vieną savo, kitą man, galvoju, padovanosiu kam nors. Vat kaip tik proga įkurtuvės. Labai brangus. Kargi, Donatai, tokiai gražiai moteriai kaip Jūratė, nieko nėra per brangaus. O kad taip manim Robertas rūpintųsi. Na jau nesakyk, kad nesirūpina, pažiūrėk, kokią chatą išrūpino. Oi, tai čia aš viską pati. Ne, Robertas tai labai geras žmogus, jisai turi daug labai gražių idėjų, bet jį reikia kontroliuoti. Gal išgeriam? Taip. Tostas. Tai, Jūratėlė, kad tavo namuose niekada nieko netrūktų, kad, kaip sakant, pro kaminą dūmai gerai rūktų ir visko turėtum ir žydėtum pati, kaip tas Edelveisas, ir kad čia namai būtų fantastiški, o pati būtum stipri ir tvirta, kaip šito namo pamatai. Ačiū. Robertas tuoj atvažiuos, jisai atveš vaišių, jūs čia taip netikėtai užklupot, bet man tai patinka tas spontaniškumas. O sakykit, kur čia yra tualetas? Antrame aukšte, po dešinę pusę antros durys. Antrame aukšte, gerai. Na va, likom vieni. Tokia graži tyla. Ir atmosfera nuostabi. Ežeras, po to tos bangos, gulbės atplaukė. Ir nuojauta, kad kažkur yra dideli pinigai. Nu baigtų, Jūratėlė. Taigi radom šeimininko raštelį. Neblogai vyras paprikolina. Tu manai, kad pinigai išgaravo? Nu, gal jie liko pas šeimininko žmoną? Ne. Kodėl ne? Ne, jeigu jinai būtų turėjus milijonus, jinai nebūtų pardavus tokios gražios vietos. Nu, čia ne viskas taip paprasta, Jūratė. Tu man, Marijau, nepasakok. Pinigai kažkur yra, čia ar kur nors kitur. Visi, kurie turi nešvarius reikalus, pinigus arba slepia, arba investuoja. Tai gal kažkur ir investavo? Ne, tikrinau. Kaip tu patikrinai? Aš turiu pažįstamą registrą. Ir aš patikrinau buvusio namo savininko turtą. Per tuos paskutinius 10 metų jisai neįsigijo jokio nekilnojamo turto. Tu matai? Matai.
Jūratė, o tu gerai jautiesi? Kaip tavo sveikata? Mariau, tu manęs taip paklausai. Manęs niekam nerūpi mano sveikata, o tu paklausai. Tiek to. Aš turiu būti stipri, laikyti save rankose. Mano vaikai Airijoje zuikučius piešia, o va, žodis mama neparašo. Aš tik kažkokia suprakykta. Nu, Jūratė, baig. Mesgi stiprus. Iš tikrųjų atlaikysim bet ką. Mes kaip tie kamuliukai, žinai, mus duoda metai žemė, mes atšokam dar aukščiau. Žinai, mes turim būti stiprus. Aš tau graži. Tai ne. По-любому. Nu, ką veikėt? Šampano dar turim? Jo. Kur Robertas užtruko, taip ilgai negrįžta? Gal muzikos įsijunkim? Tai jo, aišku, muzikos. Gerai. Labas, mama. Oi, sunelį, brangiausias, norėjau paklausti tavęs, kaip tu laikaisi, a? Nėra tavęs Facebook'e. Blogai, mama. Neklausk. O kas atsitiko? Jūratė. Mano Jūratė susirado kakalį. O Dieve, brangiausias. Nebegaliu daugiau kalbėti. Viskas einu. Nežinau, ką padarysiu. Nesuprantu, kam tu Robertui tas nuotraukas parodai. Nu ką, aš visą laiką taip darau. Kaip tik tai sužinau, kad nors apie Jūratę kompromituojančio, iš karto perduodu Robertėliui. Nu, sako, užknisa mane tą raižę karvę. Gal tu dar Marijaus pavydė? Nu, čia dabar ko man Marijaus pavydėti? Jis man grasina. Tai jo ugnė, taigi mane nužudyti norėjo, bombomis apmėtė. Aš čia pavydėsiu Marijaus. Nesąmonė. Nu, tiesiog, žinai, pasirodė taip. Nu, tai jeigu rodosi, tai šiknokis. Bet jaučiu kažką jie rezga prieš mane. Nu, nieko, tegul ta Jūratėlė pašokinėja. Žinai, Robertėlio gaila. Nu, ko dabar tau Roberto gailėt? Pinigais aptekęs, vargo nemato. Robertui nei gaili, bet žmona tik tai kobra. Kobra. Na, siaubas. Siaubas. Nečepsi. Kažkas parašė. Vilius, Jėzau, nu ką man su juo daryti? Ką, nueigi pasimažymą. Nečepsėk. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Nelaukėt? Robertai, kas tau yra? Šokalį čia su kakaliu. Robertai, Kas čia? Robertai, nusiramink, einam pasikalbėti. Aš nusiramink, to aš nusiraminsiu. Palaukit čia, chamai. Robertai, nusiramink. Nusiramink? Robertai, padėk lėkti. Aš padėk lėkti. Robertai, nedaužyk lėkti. Aš nusiramink, aš jau ramu. Robertai, padėk lėkti. Dėkį ją, suprasti, ją paranė. Robertai. Tai aš išgirsiu atsakymą. Kas čia? Seniai, man atrodo, mes čia nebeturim ką veikti. Minam iš čia, staigiai.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.